Tai Mykolas. Visi jį vadina Mykoliuku, nors jis jau suaugęs. Mykoliukas nuolankus ir paslaugus, visur, kur tik eidavo, girdėdavo. Mykoliuk šiandien, Mykoliuk ten, Mykoliuk veskis mergas, Mykoliuk vežimų krauti. Jis tylus, uždaro būdo, todėl jo niekas nepastebi. Mykoliukas eina lažą nesiskūsdamas, nors pats nieko neturi be savo skripkelės ir palto. Kitiems duoda viską, ką tik gali. Nei savo lovos, nei šiaip jau jam skirimos ypatingos vietos gulėti, nei ko pašonin pasimesti, nei kuo užsikloti jis neturi. Dažniausiai miegodavo daržinėje ar arklidėse. Mykoliukai to užteko. Tačiau Mykoliukas vienišas. Kadaise jis įsimylėjo merginą vardu Severiutė. Ir vėl bažnyčioje. Ne vien todėl, kad tikintis, bet ir dėl Severijos. Kai pamato ją, šypsosi. Kai galvoja apie ją, šypsosi. Nesuprantami gamtos dėsniai ir jų pajėgos ėmė darbuotis jo viduje. Šildė jį vidaus šilimėlė, keitė visą jojo asmenį, ligi tol pasinga darė, aktinga ir nebevienoda. Tuo metu Mykoliukas nieko nemąstė, tik žiūrėjo. Žiūrėjo į akeles neatsitraukdamas, kaip pirmą žiūrėdavo į savo erdvę. Dabar jis bus radęs naują erdvę, kuriai vėl šypsosis, kuria gyvens, dėl kurios nematys dienos vargų ir sunkumų. Kad aš tau, Mykoliuk, šitą kutą prie kepurės prisekčiau, tai gražiau būtų, ne kaip pats Pamalnacko vežėjų povo plunksna. Taip ir nespėjus įsibėgėti jų jausmams, Severija gana skubokai išteka už geišės, dvaro prižiūrnos. Tai buvo skaudžiausias smūgis, kurį kada nors yra tekę patirti Mykoliukui. Mykoliukas griežė skripkelę su šypsena veide ir tęsė savo meiliai duotą pažadą dar kartą, paskutinį kartą per vestuves pagroti. Ir nesisakė, kiek jam tai kainuoja. Jis groja Severijai, tai, kuriai grodavo paraistėje, tai, kuri taip brangiai jam užmokėjo už muziką. Vieną vienintelį kartą per visą amžių pamilėjo, tai, kuriai jis vieną vienintelį per visą amžių mylėjo, tebe myli ir niekados nesiliaus mylėjęs. Bet griežė jis ne vestuvininkams, jai griežė lygi iš naktų. Tikumai pasigirdo svečiams skaudus balsas. Burn! Ir suprato, jog skripkuotojas savo stygas perdilino, trūko Mykoliuko skripkelio stygos. Daugiau šventėje Mykoliuko nebesimatė. Nuo tada jis visiškai nebegrėžė, nes grėždavo tik jai.
praėjus 30 metų jis vis dar vienišas ir tik sapnuose sau leidžia vėl apkabinti Severiją. Jis niekam nebuvo konkurentas, nei geišiai, nei bet kam kitam. Jo nuolankumas įskaudina jį patį, nes niekas nebijojo Mikoliuko skaudinti ir išnaudoti. Jis neturėjo nei savo kampo, todėl buvo įpareigotas kitiems, taip pat jam per daug rūpėjo brolio šeima. Jis niekada nepakovojo už save, o silpno niekas neužjaučia ir nebijo skriausti.